Aš taip ir žinojau, kad konservatorių pergalė Seimo rinkimuose prie gero neprives. Kodėl? Taigi jie dar normaliai net valdyti nepradėjo. Bet po tos pergalės Gabrieliui užaugo sparnai. Jis nori ir toliau būti konservatorių partijos pirmininku. O kas čia tokio gerų arklio niekas pusiaukelėje nekeičia? Bet čia ne arklys, čia Landsbergis. Dabar už 3 sekundžių išgirsime frazę Gabriukai, mums reikia pasikalbėti. Gabriukai, mums reikia pasikalbėti. Kaip tai suprasti? Kur tu susiruošiai? Tai į užsienio reikalų ministrus. Karantinas, niekur neisi. Austėja, aš dabar važinėsiu nuo Vašingtono iki Pekino. Aha, kas šunį vedžios? Gerai, aš tau atsakysiu vieno protingo žmogaus žodžiais. Mes turim 4 vaikus. O be to ta šuo tik tavęs klauso. Bruknė, bruknė, pas mane, ateik. Matai, neina. Gudru, nenukreip, prašau kalbos. Kam tau šitas lagaminas? Čia bus mano ministerinis lagaminas, kad bet kurią akimirką būčiau pasiruošęs bet kur išvykti. Jau moku 20 kalbų pasakyti sveikatą. Žiūrėk, čekiškai nazdravi, olandiškai prost, prancūziškai santei, graikiškai jamas, japoniškai kampai, portugališkai saudė, švediškai skol. Stop, stop, stop. Visomis kalbomis stop. Kodėl tu frazę į sveikatą mokaisi skirtingomis kalbomis, Gabriuka? Tu ką, baliavot važinėsi? Brendžiuką su slovice grapa burbonu ir susakė rakę gersi? Ne, aš tiesiog bandau išmokti pagrindinės frazės. Tai kokios yra pagrindinės frazės? Ačiū, prašom, skanaus, tu teisi, brangioji, viso gero. Nu, tai ir viso gero. Stop, palauk. Ką esi įsidėjęs į lagaminą? Gerai, ponia mūtininkė. Jokinga. Žiūrėkit. Šitą kaklaraištį. Na, tai prie kūtų jį derinsi, griežtai jo neimti. Dabar žiūrėk, Gabriukai, va čia marškiniuose yra skaičius. Žiūrėk. Čia yra tavo dydis. Būk geras, netinkamo nepirk. Gerai, gerai, nepirksiu, nepirksiu. Taip. Tiesa, Austėja. Taip. Turiu tau kai ką pasakyti. Aš dalyvausiu konservatorių partijos pirmininkų rinkimuose. Kad mane perinktų. Aha, Gabriukai, aš dėl to ir atėjau su tavim pasikalbėti. Nu, tai vadinasi, pačiu laiku tau apie tai pasakiau. Ne, Gabrieliau. Pačiu laiku būtum pasakęs tada, jei aš būčiau dar nežinojus. Kodėl man tu pasakai vėliau, negu žurnalistams? Tai ten taip iš kalbos išėjo. Iš proto galima išeiti nuo tavo išėjimų iš kalbos. Dėl tokių dalykų, Gabriukai, būtinai reikia pasitarti su šeima. Nes dabar, žinai, taip labai keistai atrodysi, kai pasakysi, kad nebesieksi perrinkimo partijos pirmininku. Atsiprašau. Ką pasakysiu? Kad atsiprašai, tai labai gerai. Yra už ką. O kad negirdi, ką sakau, reiškia neplauni ausų. Blogai. Aš viską girdžiu, aš tiesiog nesuprantu. Kaip tai pasakysiu, kad nesieksiu perrinkimo? Paprastai, Gabriukai, nereikia susireikšminti. Čia tik tai tau ir seneliui atrodo, kad konservatoriai be Landsbergio ne konservatoriai. Bet Austėja, jeigu manęs ir neišrinktų, aš vis tiek būčiau faktinės partijos vadovas. Vau, Gabrieliau, aš noriu tau priminti, kad jūs esat valdžioje. Tai reiškia, kad po 4 metų pralaimėsite Seimo rinkimus, o tuo metu partijos pirmininku geriau nebūti. Žinai, ką aš taip pagalvojau, atiduok valdyti Šimonytei ar Radviliai. Tugi pats sakei, kad dažnai būsi išvykęs, ar ne? Tai kaip tu partijai vadovausi? Tai čia ne problema. Lietuvos politinė tradicija yra vadovauti partijai per atstumą. Uspaskichas ir Tomaševskis vadovauja iš Briuselio, Karbauskis iš Naisių, Paluckas iš Vištydės, Ražvėlas iš Bedugnės. Dabar ir valstybės, ir korporacijos, ir partijos valdomos per Microsoft Teamsus. Dieve, kaip aš nekenčiu nuotolinio. Pasistatai modernų mokyklos pastatą, o gali vesti tik tai pradinukus. Tai kad ir pradinukų nebus galima jau. Atleisk, nušokau truputėlį nuo temos. Atsiprašau. Kokia tema buvo? Kad tau nereikia dalyvauti Tėvynės sąjungos pirmininko rinkimuose. Atsakyk, kaip man jaustis? Visą laiką lakstysi po pasaulį kaip užsienio reikalų ministras. Kai grįši, valdysi partijai. O kada dėmesys šeimai, žmonai, vaikams, šuniui? Ai beje, jeigu jau prakalbam apie šunį,
Ar galėčiau Bruknę pasimt kartais į keliones? Na, žinai, šuo padeda pralaužti ledus. Kokius dar ledus? Tu ką, mergas užsienį kabinsi ar įgyvendinsi Lietuvos užsienio politiką? Bruknė, jokių laukų! Atsiprašau, Austėja. I'm very, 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 very sorry. Ah, lo siente. Je suis désolé, mi despiace, pse prašom, dekodie, gnemonsai, mi sahami. I'm very, very sorry.